11 snaiperių, 11 taikliarankių, 11 žmonių, kurie savo akį ir ranką yra suderinę aukščiausių lygių. Ir viena minutė. Na taip, taisyklės turbūt jau visiems žinomos, bet dėl viso pikto dar trumpai. 25. Ir nespės išleisti visų kamuolių Fridrichsonas, panašu jog ir ne, paskutinis metimas buvo įskaitytas. Dabar išbandymas Tadui Rinkūnui. Tado Rinkūno gero rezultato turbūt... Atinis stovas. Taip. Ir susirena 17 kamuolius. Čia taip pat yra dalykas, kurį gali rinktis krepšininkai. Galbūt patogiau pasimti kamuolį dešinę ranką. Valdas Šaulys visus dryžuotus kamuolius kol kas sumeta. Beveik, na, dar negalime nieko čia užtikrinti ar garantuoti. Bet. Wow. 22 taškai. Ir turi daryti tai 25 kartus per minutę, kas nėra jau taip labai paprastas dalykas. Ypatingai dar jeigu surenki paskutinys įsmetimas, palieka tokią viltį. Serijos mygogui su jau nebus tos geros serijos, akivaizdu. Jau dėja. Ir jau... 14, na, bent paskutinys. 2017 metais labai patyręs krepšininkas sugebėjo laimėti šį konkursą. 2016 metais tą padaręs Derekas Lau yra ne tik vienintelis pieno žvaigždžių krepšininkas su tokia, su tokiu pasiekimu, bet tuo pačiu pirmojo metimų penketo. Na, nepamirškime, kad šiandien rungtyniavo jau Marius Runkauskas. Bet įdomu, ar tai išeis į naudą? Šiandien ant lanko, bet čia 18. Taip, užteks tikrai išmesti visus metimus labai tokiu lygiu ritmu. Akivaizdu, kad turi didžiulę tokių turnyrų patirtį. Yes! Taip! Įsijautimas, galų gale sumušimas kamuolį į žemę, tarkim, prieš metant, kas labai daug... Krepšininkų yra labai simų ryto legionieriui, bet ryto lietuvis savo ruoštų jau kyla bent jau kol kas į pirmąjį ketvertą. 18 ir tiek ir lieka po paskutinio mirkskas. Teorinių galimybių. Jau ir matematiškai taip nebeįmanoma. Na, dabar belieka ramiškai 9. Bent jau pasikelti nuotaiką iš šito paskutinio kampo. 19 ir... 13. Mariui užsidarius, nenusivelku apšilimo ilgų rankovių rūbo, tiesiog ateinu šaltą kraujiškai pasidaryti to 10, jeigu pataiko visus. Kiek liko 5 sekundės, tik tai jau net nespės išmesti visų metimų Artūras Milaknis. O štai ir favorito pabaigiasko. Na, antrojo etapo dalyvių. Ir Andrew. Pirmasis metimas atrodė labai užtikrintai. Dabar to ritmo išlaikyti nepavyko. Snaiperio konkursas jau baigėsi. Susirena. 23 taškai. Viskas aišku, turime pirmąjį ketvirtą, štai jis jūsų ekranuose. Iššūkis. Dar viena minutė. Dar viena minutė ir 25 metimai, tai taip jau bus sunku jaunajam ryto komandos krašto polėjui čia. Ir spėja paleis paskutinį kamuolį Lukas Uleckas ir prisideda. Ir čia antrasis Evaldo Šaulio pasirodymas šiame. Pakanka pusės tam, kad Uleckas būtų eliminuotas. 15. Ir aplenkia Luka Ulecka, Evaldas Šaulys, bet tie paskutiniai metimai. Visi trys tie vertingiausi kamuoliai verti dviejų taškų kol kas skriejo pro šalį. Ir tai gali būti, tai gali sukliudyti. 13. Ar ištems Runkauskas? 15 ir... 17. Puikus finišas. Neramu būtų ir man, ir daugeliui matyti. Jeigu kažkas gali nulemti tavo likimą, kalbant... Jau neramu. Kas taikus palvoti, kamuoliai pasiekė tikslą.
Ar panašu, kad čia nieko gero. Vasarą į kamulį. Ir vėl žiūrėk, kaip tiksliai iki sekundės tikslumą apskaičiuoja savo metimo ritmą. Taip. Paskutinį netgi gali išmesti neskubėdamas. Fantastiškas pasirodymas, geriausias kol kas šiandien. Tai užsieniečiams atsiverinti Lietuvos krepšinio istorijos puslapį. Bet Evaldas Šaulys startuoja. Oho, ir atrodo, kad tas metimas ir išmušė kiek Evaldas Šaulį, bet pavyksta vėl susikalibruoti ir 20 taškų finale. Galėtų vietoj persimest. Geodologas, 2 ir 4 iš 1 yra tikrai labai gerai. Negali būti nusivylęs savim niekada, jeigu sumetai 20. Ir net jeigu nelaimėjai, tai 6 galimų. 18. Ir Andrew Geodelokas lygina rezultatą ir lemiamas metimas yra. Kawhi. Wow. Andrew Geodelokas iškovoja vienintelę Vilniaus ryto pergalę šiame Citadele KMT finalo ketverte. Sveikinimai Vilniaus komandos sirgaliams.